Sveiki draugai, mes turim tikslą per 10 dienų aplankyti 30 Lietuvos vandenlenčių parkų. Taisyklės jau žinote, per dieną aplankyti 3 parkus, kiekviename iš jų praplaukti ir tiesiog gerai praleisti laiką. Praeitam epizode aplankėm Dock 7 Akademiją vandenlenčių parką. Na, o šiame epizode orai vis dar mūsų nedžiugina, yra šlapia, šalta ir lyja. Tai prie viso to dar plius ir pasikeitė planai, dėl to mes paliekam šiandien Kauną ir važiuojam į kitą parką, apie kurį netrukus jums papasakosim. Kiek turi noro plaukti? Po apsilankymų Dock 7 tai turiu norą daug plaukti. Bet žiūrint į orus, tai dabar jau gaunasi labiau čia challenge'as įrodyti savo, kad mes galim ir įveikti šiuos nuostabiai vasariškus Liepos mėnesio orus ir aplankyti 30 parkų. Daug fainiau būtų, jeigu visą tai vyktų, kuomet šviečia saulė. Dabar jau yra tiesiog noras įrodyti savo, kad aš galiu. Taip, laukia 11 laipsnių. Kaip ir ką tik sakiau, pasikeitė mūsų planai ir mums teko išvažiuoti iš Kauno tam, kad aplankytumėm kitą parką. Tai sekantis parkas, kurį aplankysim, yra Veikin Vilkaviškis. Vilkaviškyje bendrai kaip miestelį aš niekada nesu buvęs. Aš taip pat. Tai įdomu pamatyti tiek patį miestelį, tiek vandenlenčių parką. Turint omeny, kad orai tikrai mūsų nedžiugina, nes čia važiuojant orai keičiasi kas porą minučių, yra didžiulis vėjas, tai parkas atsidarys vien tik tai dėl mūsų, kad mes galėtumėm jį aplankyti. Tai atsiradus tokiai galimybei, mes tiesiog turėjom palikti Kauną ir skubėti čia. Tai važiuojam pasižiūrėti, kaip atrodo parkas ir ką galima tokiam sąlygom geriausiai ten padaryti. Kad saulė jūs apgautų, iš tiesų nėra šilta ir labai smarkiai vėjuota. Pravažiuojant matėm ežerą iš šono, tai buvo bangos, bet aš viliuosi, kad mes būsim kitoje ežero pusėje, tai gal bangos bus mažesnis. Einam susipažinti su Veikin Vilkaviškis. Tokį orą. Žinai, idėja kilo lapkritį, manau, pradėjau balandį, nelabai jau nuspėsi orų. Judu nuo ratų. Kokia trasa? Manau, kad reikės, jo. Praeitam video ir Dock 7 sakiau, kad aš būsiu ištikimas šortam, bet matant, kaip vėjuota yra, šį kartą dėsis hidra, nes yra tikrai šalta ir vėjuota. Kaip sąlygos? Labai įdomu, nes plaukti visai nėra sunku, bet praustis, taip, pučia vėjas, atrodo, kad turėtum ten su tokiu vėju skriet,
bet šiaip nesijaučia to greičio tokio didelio, tik tai praustis jaučia. Nes labai buvo smagu, nes visai nebuvo sunku, bijau, kad bus sunku dėl didelio vėjo, bet nei kiek nebuvo, tiesiog labai maloniai vanduo taškėsi. Bandom? Vėjuota diena Vilkaviškio parke. Aš net nežinau, ar kas nors girdisi. Tikiuosi, kad girdisi. Plaukiam Vilkaviškio parke. Žiauriai gražus paplūdimys. Ir saulė kaip ir truputį lenda. Gaila, kad dėl vėjo. Kalbėti galiu tik taip plaukdamas į krantą dėl vėjo. Tai iš setupo turim 2 kikerius, bumpą, ką matom pirmą karščio kelionį ir paimą. Tai, o jausmas plaukiant, realiai kad kaituočiau, netoli to. Oras įdomus, sąlygos tikrai įdomios, melinkai vėjas, matis tamsus debesis, šiandien ko gero jau užteks. If I were you, I would have gone too. If my life was such a mess, I wouldn't be you. But I woke up to yet another morning. Out of the blue, you went and I was left behind. I know you found your peace of mind. Kokie pirmi įspūdžiai? Vėjuota, bet taip pat ir labai lengva buvo plaukti. Ko nesitikėtum pamatęs vėją, nes važiuojant, kai pamatėm tas bangas, galvojau, kad pakirs man ir kojas, ir rankas ir nebegalėsiu net išlipti iš vandens. Bet iš tikrųjų buvo visiškai lengva plaukti, tik labai keistas jausmas. Ja, kulnais daryt posūkį į tolimąją pusę buvo labai lengva, nes tu pjauni ir dar vėjas tave neša į dešinę. Tai easy. Gerai, einam į mašiną. Jau 17 parkas, jau net paminčiau skaičių, kiek parko važiavom. 17 parkas, netikėtai atsiradusi galimybė praplaukti Veikin Vilkaviškis. Įdomi patirtis, nes plaukti per tokį vėją yra ne pirmą kartą tenka, bet labai įdomi patirtis plaukti. Atvažiavus atrodė nežinom ko tikėtis, nes vėjas tikrai nemažas, žinoma dėl to ir plaukiančių žmonių nebuvo, nes šiandien tikriausiai viena šalčiausių vasaros dienų. Bet nepaisant to vėjo, plaukti sekėsi tikrai labai gerai, labai lengvai plaukėsi, labai buvo smagu ir tos bangos visiškai netrukdė, net jų nesijautė. Ja, nesijautė bangų, nes jos ėjo iš šono pagal sistemą, bet pats plaukimas tu plauki ir atrodo pagal tavo, ką tu girdi, tu turėtum kokius 2 kartus greičiau plaukti, negu plauki iš tiesų. Bet šiaip pats Vilkaviškis, tai vėlgi Vilkaviškį mes nei kartą nesam buvę, tai pirmas kartas tiek pačiam Vilkaviškį, prasukom pro miestelį ir Vilkaviškio veikparkas, jis atrodo toksai paslėptas gilumoje kitoje ežero pusėje nuo miesto, bet iš tiesų yra taip gražu. Ir pats Šarūnas, savininkas parko, jisai plaukė 2 sezoną tik tai. Ir šiemet pirmi metai, kuomet jisai išsinuomojo parką ir jį prižiūri. Ir sakė, taip, po žiemos teko įdėti daug darbo, bet pastangos
tikrai matosi, nes parkas atrodo gražiai paplūdimys, atrodo gražus, terasa 2 aukštų, kupolas, batutai, kaip ir daugumoje parkų batutai yra pirtelė. Tai net ir tokiam sąlygom, jeigu mes neskubėtumėm grįžti atgal į Kauną, mes tikrai, manau, dar ir pirtelę būtumėm užsukę ir tikrai būtumėm ilgiau pasimėgę. Ir šiaip norėtųsi sugrįžti čia, kai būtų geras oras ir pasimėgauti visu tuo, ką parkas suteikia, nes, šiandien mes jau kaip ir nebeturime galimybę. Praeitam epizodė aš sakiau, kad aš liksiu ištikimas šortams, nesidėsiu hidro. Nutiko gyvenimas, kad tokį vėjų su šortais jau būtų pernelik drąsu plaukti. Tai mes tuomet keliaujame į kitą parką, jūs prenumeruokit kanalą, nes ir to pasirodys jau 18 video. Mūsų 6 diena jau eina į pabaigą, važiuojam į 3. 6 dienos parką. Iki.